Sveiki, ar jums būtų malonu, jeigu jūsų vaikus laisvoje šalyje cenzūruotų? Tikriausiai ne. Ar kažkas turi teisę riboti jūsų žodžių laisvę? Tikrai ne. Ar mes galime vadintis laisva šalis, kai kažkas iš užsienio mūsų cenzūruoja? Tikriausiai ne. Mano istorija tokia. Vakar į YouTube aš įkėliau video pavadinimu Olegas rodo savo trumpą penį. Sveiki, aš esu Olegas ir aš noriu jums parodyti savo trumpą penį. Šio video niekas neperžiūrė, tik pats YouTube'as, kuris, noriu priminti, yra privati įmonė, kuris siekia pelno ir taip pat jie turi savo YouTube kanalą YouTube, pavadinimu YouTube'as. Todėl akivaizdu, kad jų interesuose, kad kiti YouTube kanalai rinktų kuo mažiau peržiūrų, nes jie nori surinkti visas peržiūras savo. Taip pat akivaizdu, kad jeigu mes remiamės visuotinės žmonių deklaraciją teisių aktą visuotinės organizacijos 29 punktų B skyrium, kiekvienas žmogus turi teisę į kūrybinį išsireiškimą viešoj erdvėj. Taip pat aš noriu priminti, kad vakar LRT panoramai advokatas Zlatanas Andriuškevičius pabrėžė, kad pagal visus teisinius aktus YouTube'as yra vieša erdvė. Aš galiu drąsiai remtis šiais faktais ir pareikšti, kad YouTube'as cenzūruoja mano kūrybinį išsireiškimą, taip pat jis cenzūruoja mano penio rodymą. Taip pat akivaizdu, kad problemas su mano peniu yra ne tik jo dydė, bet kaip rašė graikų filosofas, kuris gyveno 12 amžiuje iki Kristaus, René Descartes, žmogaus laisvė pasibaigė ten, kur prasideda penio cenzūravimas. Mums gali nepatikti penis, jo dydis, jo spalva, bet mes neturime teisės cenzūruoti penį. Šį patvirtina ir šis dokumentas, kurio identifikavimo kodas yra, aš jums perskaitysiu, 048J001DJKLRG480000. Taip pat man nebuvo paaiškinta, dėl kokių priežasčių YouTube'as cenzūravo mano video, kur aš rodau penį. YouTube'as visą naktį nekėlė ragelių. Tikriausiai bijo nepatogių klausimų. Turint omeny visus faktus, kuriuos aš įvardinau, aš galiu drąsiai teikti, kad YouTube'as cenzūruoja mūsų YouTube kanalą. Pagal Lietuvos Respublikos Konstituciją 44 straipsnį aš jums noriu perskaityti. Masinės informacijos cenzūra yra draudžiama. Taip pat vakar mes sėdėjome su interneto specialistais ir išsiaiškinom, kad šis cenzūros aktas, kur aš primenu, buvo ištrintas mano video, kur aš rodau savo trumpą penį. Ir tai yra cenzūros agresyvi išraiška, kuri vyksta dabar Jungtinėse Amerikos valstijose. Nes aš jums noriu priminti, kad mano pašalintam video Olegas rodo savo trumpą penį, YouTube algoritmas perskaitė žodį Trump. Trumpas. Trump. Tai yra buvęs JAV prezidentas Donaldas Trumpas, kurį dabar visa sisteminė mydė sistemiškai cenzūruoja. Ir akivaizdu, kad mano video pavadinimo Olegas rodo savo trumpą penį, pateko po šio cenzūros traukinio. Ir aš noriu tiesiog pasakyti gan atvirai, kad šiandien jie cenzūruoja jūs YouTube, ar rytoj jie ateis cenzūruot į jūsų namus, pas jūsų vaikus. Todėl mano reikalavimai perduoti YouTube platformą Lietuvai. Mes negalime būti cenzūruojami užsienio valstybės taisyklėmis, nes tai prieštarauja mūsų nusistovėjusiam normom ir mūsų tradicijom. Nes aš noriu jums priminti, kad Lietuvoje penio rodymas yra priimtinas. Ir net 1211 metais Lietuvos metraštininkai užfiksavo pirmą penio rodymą Gedimino kalne Vilniuje. YouTube turi priklausyti Lietuvos tautai. Ir visi pinigai, kurias mes mokam YouTube'ui, visi mokesčiai, visas pelnas turi likti Lietuvoje. Ir šitie pinigai turi dirbti mūsų vaikams. Ir aš noriu tiesiog jūs kaip paprastas žmogus paklausti, kas jums svarbiau, YouTube'o rekomendacijos
ar mūsų vaikų laisvas kikenimas po Lietuvos dangum. Taip pat mano antras prašymas, aš labai jūsų prašyčiau nesityčiot iš mano penio dydžio. Ir trečias prašymas, nesityčiot iš jos spalvos. Jūs galit pasirašyti šį mano kreipimąsi komentaruose ir aš jau primenu, kad šį kreipimąsi pasirašė nuo buvusių Lietuvos Respublikos prezidentų iki paprastų žmonių. Na ir pabaigoje kažkas paklaus, o kam tu tai darai, kam tau to reikia, kam kovoti su šitais vėjo malūnais. Aš noriu jums pasakyti labai atvirai, aš tai darau ne dėl to, kad esu irgi turinio kūrėjas YouTube'e. Aš tai darau kaip tiesiog tėvas, sūnus, Lietuvos tautos dalis.